Po mapinimo sesijos išsisukau žvakes, pasižiūrėt, kaip jos atrodo. Viskas čia labai tvarkingai, viskas labai gerai atlaikė, 300 arklių, 400 newtonų. Tai, žodžiu, tiesiog patikrint žvakes ir susukt atgal viską, ruoštis macūrį toliau. 40 kilo andino nuvažiavo, ten jos visos kaip naujos. Aišku, nelabai čia fokusuoja gubroškė, bet visos labai gražios. Pamatau tarpus, apie 0,7. Padangos. Čia galia jau uždėjau vienas tokias 2,05 euras. Ant 8 ir atlankiu. Dabar svarbiausia dalykai, tai primatuot šitągi lipą galinį. Labai ilgą laiką nebuvau jo uždėjęs, nes tingėjau, bet panašu, kad reikia 3 zuteškio. Ir bus... O, kabo net ir taip. Nu, tad kaip ir numeris bus. Ant zuteškio. Pats patikimiausias laikymo būdas. Kelios skylutės. Viena gale, kita per vidurį. Kita kitam gale. Porą zuteškį vėliau. Ir lipas tipo uždėtas. Laikas. Macūrį atlaikys, jeigu per daug nepilsiu niekur. Numerį irgi biškį tiesiog uždėjau. Užteks tiek pasirašymo. Iš vaizdo niekas beveik nepasikeitė. Kai buvo lūpina, taip ir tėra, bet svarbu gerai važiuoja. Priekaba iš Unexo. Pasikrovėm Nissaną. Pilnas ratų. Kėdutės, chemija, kūras ten, keturi ratai. Dar čia bagažiniai, na žodžiu. Čigonai. Kodėl neberėda? Blizga kaip nauja. Ta... Nieko čia neliko. Ledas. Pasiruošė.
padangas. Šotas biški. Naujas veškumas. Suvedimo biškė. Kiek ten, 14? Ble, 12? Nu, čia 13 traukės, tai jos biški plonesnės. Tu jardas apie pisa. Net ne 12. Ir ne 11. Ai, o kiek? Normaliai tai mėda. Tai tau reikia žiūrėti. Jo, biški, po pusę apskimo. Tauino padaryt. Yeah.
sropkė ten gerų bairių. Sako, ne, neįlenkiu nieko, va, durys įlenktos yra čia. Kažkas... A, ne, gal nusivalis. Šitą labiausiai nenorėjau, kad žinai nukentėtų. Medonai pusė, kažkas su padanga. Ai, nusilupa. Nesmarkiai, bet... Šiaip tai pakaito smarkiai labai, nes daug važiavimų padariau. Karšta, karšta. Pažiūrėk slėgį koks yra. Sveikas, kalėčiai. Antra diena. Mašina sveika. Ropkė va čia biški buvo. Aš jas paleisiu, biškai.
geras. Varau, pailsėsiu. Jo, tai davai varau ir aš pailsėsiu, gerai. Nors kokį prapysiu dar vieną ratą, gerai.
šiandien važinėtis. Mašina sveika. Viskas jau beveik sprauta į vidų. Pilna salono šlamšto. Tokių brėžimų, viskas afigenai tiesiog. Antrą dieną Matsūrė užskaityta. Antrą dieną po Matsūrio išsivariau mašiną, visą išsirinkau. Išrinkau iš salono visą mėšlą. Išsirbiau netgi švaru, buvo pilna dulkė po savaitgalio. Mašina puikiai atlaikė, jokių rimtų bairių nebuvo. Išsukimas veikė puikiai. Variklis dirbo puikiai. Jokių tepalų nerijo. Tepalo kiek užpyliau, tiek ir buvo visą laiką. Vandens biškį prieš išsiplėtimo bakelį pataškę. Bet, nu, nieko aš apie tai nedarysiu. Vairo stiprintuvo skysčio bakelį matosi biškį čia parasoja. Tai buvo labai pakaitęs skystis, nes nėra aušinimo radiatoriaus. Labai daug važinėjau. Reikės ateityje įsidėti aušinimo radiatorį kažkokį. Vairo stiprintuvo skysčiai babinas panašu, kad neuždegdavo mišinio prie didesnio sardžio, ypač po entrio, po kalno nusileidus. Daugiau overall, čia viskas kaip buvo, taip ir tėra. Pati mašina puikiai viską atlaikė. Beveik jokio damage'o, padangos nedylo. Diffas veikia, 4-4 perdavimas. Žodžiu, bodys atlaikė. Čia ropkės keli pabrūžinimai. Nieko rimto. Čia ant rato buvo stipinų irgi padangų žymės, bet jos puikiai nusivalė. Daugiau, nežinau, viskas žiūri tvarkoj. Ai, dar vienas smulkmena, tai per vieną raną buvo šitas knobas rankinio. Užtraukus rankinį, tiesiog liko rankinis pakeltas. Tai biškai užvinau izoliacijas, kad sunkiau leistus ir kilnotus. Na, bet tvarau. Viskas buvo labai okei. Dar detonacinis biškį mirksėjo. Prie didesnių apsukimų, tai nesu tikras, ar ten dėl RPM triukšmo, ar dėl padangų triukšmo, ar dar dėl kažko. Ar iš tikrųjų ten buvo knokas, tai per daug stengiausi nedaužyti ribotuvą ar važiuoti pakankamai saugiai, kad nieko nesusprogdinčiau. Tai, nu, žodžiu, su tokia mašina. Good car.